vietoj vienos savo žaidybinės maikės padovanosiu jums 3. Judam namučių. Tai va, jums 3 aprangos. 1, 2, 3. Aprangytės 3 keliauja. Tiek laiko vėl mes susimatom eteryje. Šiaip gerai, iš tikrųjų, jūs pailsėjot nuo manęs, aš pailsėjau nuo visų heiterių, tai čia visiems eina į pliusą. Ir ką dar noriu pasakyti, didžiausias pliusas laukimo yra tas, kad vietoj vienos savo žaidybinės maikės padovanosiu jums 3, tai net 3 laimingieji laimės mano maikės, kur paskelbsiu arba video vidury, pabaigoje nežinau, tai vertėjo laukti. Manau, kad vertėjo laukti, tai savo laukit arba vidury video pabaigoje, o pats dabar sportai, vasarėlė, pailsėta, kaip sakau, nuo visų heiteriukų, jūs nuo manęs ir važiuojam. O čia išsigandau, jau į parkingą išsigandau. Tai dabar kėdukai į trasą ir važiuoju pas LKL čempionų, fizinio rengimo trenerį sportuoti. Pudelą, kur buvus, kur nebuvus, stovi. Gerai. Tačiau norėtųsi, nežinau, jau visi senstų, vidurio amžiaus krizė ateina, tai norėtųsi kokio kabrioleto Porsche. Žinot, kai čia vidurio amžiaus krizės ateina, visi kabrioletus perka, tai ir manęs neapėja. Nors 29 dar neturėtų būti, aš vis dar jaunas, aš vis dar vaikas, tai kaip ir normalu, ne, būtų kabrioletą nusipirkti. Tai bet kad nusipirkti kabrioletą, reikia kažkur žaisti, uždirbti pinigus, o kur žaisiu? Šiaip irgi įdomus klausimas, manau, ir jums labai įdomu, kur žaisiu, tai net pačiam įdomu, kur žaisiu, galiu pasakyti, jau atmečiau gal porą pasiūlymų, tai vienas buvo iš LKL, kaip ir pasakiau, nes truputėlį per toli, paskui buvo pora iš tokių antrų lygų, bet realiai tos antros ten ispanų, italų lygos yra daug geresnės negu realiai kai kurios LKL komandos ir pinigai ir visa kita, tai sakau, čia reikės dar palaukti iki kokio, nežinau, rugpjūčio mėnesio, kad galėčiau viską sukombinuoti į vieną video ir papasakoti, kokios komandos kiek siūlė. Tai čia vienas įdomiausių, ko nepadariau praeitais metais. Nesakau, praeiti metai buvo labai prasti ir tiek komandai ta atmosfera tokia ir šiaip, ir tie pralaimėjimai, ir atsiprašant prisipisinėjimai iš aplinkos, tai buvo labai blogai ir todėl nelabai kūriau to YouTube'o ir kažkiek, nežinau, sakau, kad neišauktų heiterių daug nepasitenkinimo, dar kažko, tai nekūriau, bet viskas dabar matot, įkėliau šitą video, viskas tvarko. Tai sakau, dabar važiuoju pas trenerį sportuoti į štangą, dabar iš viso pradėjau sportuoti, kad kas antrą dieną štangą, į tuos tarpus nedarau poilsio dienos, einu į salę, bėgimai, bet dar krepšinio kamuolio neimu. Plius po štangytės vakare padelį dažnai šiaip prisijungiu, tai šiaip padelis smagus sportas ir mane taip pagyrė, sako, tu perspektyvus. Bet žinant, kad padelį mest krepšinį dėl padelio neapsimoka, tai savo malonumui. Parodysiu, kodėl aš nekenčiu Vilniaus. Jūs pažiūrėkit, kamščiai stovi, lauki, kol pravažiuos, kol ką, čia juda dešiniai, nes gali jie nusukti toliau į dešinę. Čia lysi, karoči, man Vilnius tik nervus gadina su tai savo kamščiais. Davai, ir mes važiuojam paskui šitus, žiūrėsim, kas čia gausis. Bet sakau, nervus gadina negaliu. Kokius pasimėjau, realiai aš iš požeminio parkingo į požeminį parkingą, tai nekreipkite dėmesio į betvarkę. O aš radau realybę. Kokia yra realybė? Turim kažkokią fotosesiją, dalę darbų, daiktų tiek, primesta rūbų, visokių. Kėdukai pasiimti, lekiam sportuoti. Šiaip labai gerai čia judasi, kalorijų daug išdeginu ir galiu vakarė piciukę. Tai žiūrėkit, kokius pratimus darau. Viskas. Žemiau, o rankas aukščiau. Tik pratimukus, tos pagrindinius apšilimo net nekėliau, ką darėm, tai žinokit,
Atrodo paprasta lengva, bet su dideliais svorais ir lengvai darant, susikaupus tik į tam tikrą raumenį, tai yra kosmosas. Aš šiandien be kamerą filmuoju tik su telefonu, nes pamiršau kamerą pakrauti. Maikė persirink, jau ir šitą šlapė. Judam namučių, dalį ruošk man kotletukus. Vyras pasportavęs grįžta. Va, čia geriau matai. Čia matausi? Va, čia matausi. Namukų einu į liftą, jau lifte ir kylu į butą sužiūrėti, kiek ten tų maikių turiu maiše ir paskelbsiu, kad nugalėtojus 3 savo žaidybinės maikės atiduosiu jam. Tai va, sakau, vertėjo palaukti, pakentėti mano tų video, tai einu, atiduosiu iš karto į paštomatą, įmetu, atsiunčiat, susiekėt su manim, įmetu į paštomatą, išsiunčiu. Tai va, einu, tuo kylu liftu, einu, pažiūriu, paimu. Paskelbiu nugalėtojus. Šie žmonos gal paprašys, jis, išrink iš geriausių komentarų, nes prikomentavo tikrai galingai. Tai va, jums 3 aprangos. 1, 2, 3. Plium. 6, 9 numeris. Visa kita. Dar naujus etiketėm. Wow. Tai vienu žodžiu, šitos aprangytės 3 keliauja. Tau nusipelnai tikrai, paskui tau, tu irgi nusipelnai ir tau, tu juokauju, irgi nusipelnai. Tai va, šitas susisiekit su manim, iš karto išsiųsiu paštomatą į jūsų miestą, įdėsiu, gausi 3 maikės. Ačiū, kad dalyvaujat žiūrit mano video, dalyvaujat, komentuojat visą kitą. Tai persikutė, ateik čia ir ateik. Visi šiaip irgi persikutė. Labas, nusišypsok. Taip, kieti žmonės žiūri. Taip, persikutė. Juokiasi. Aš žinau, kad krepšinio fanai juokiasi, sako, oi, su persikutė filmuojasi. Pavydė, žinok, persikutė, jie pavydė. Žmonės labai pavydus, o kai jie pavydus, tada jie šneka nesąmonės. Taip. Heiteriai heitina ir jie pavydė. Persikutė saugo atminties miegą. Laukiam, kol dalė apsipirks, bet dabar tyliai persikutė. Viskas, atsisveikinam iki kitų video, nes atmintie miegą negalim šnekėti. Viskas. Sveikinu tos, kas laimėjot marškinėlius ir reikės dabar kažką dar kitam video galvotume. Bet dabar pasidžiaugit tie, kas laimėjot ir tiesiog palinkėkit man sėkmės kontento kūrime. Tokia publikais. Ate.